Sveiki atvykę arba sugrįžę į Draugo kanalą. Aš esu Darija ir šiandien esu tam, kad oficialiai galėtumėm atsisveikinti su vasara. Pasakyti ate saulėtoms vasaros dienoms ir pasisveikinti su šaltu ir spalvingu rudeniu. O tai reiškia, kad atėjo laikas grožio rutinos transformacijai. Tai šiame video pasidalinsiu su jumis esminiais žingsniais, kuriuos reikia atlikti, kad galėtumėt pereiti nuo vasarinės veido, kūno, plaukų rutinos prie rudeninės. Ir aišku, kaip visada visas priemonės, kurias aš šiandien jums rodysiu, galite įsigyti Draugos parduotuvėse. Tiek fizinėse, tiek internetinėje. Tad manau, kad nieko nereikia laukti ir galime jau pradėti. Tai pradėsim nuo pirmos dalies ir tai yra odos priežiūra. Pirmiausia apie tai, kodėl yra svarbu peržiūrėti jūsų veido odos priežiūros rutiną. Vasarą mes naudojame lengvesnius produktus ir apsaugą nuo saulės. Tačiau ruduo mums atneša savo iššūkių rinkinį. Šalti orai, mažesnė drėgmė, šildymas patalpose. Visą tai gali sugadinti arba pabloginti jūsų veido odos būklę. Tai ką reikėtų daryti su odos priežiūra atėjus rudenį? Tai pirmas dalykas yra drėkinti ir dar kartą drėkinti. Šiuo laikotarpiu jūsų geriausias draugas yra hialurono rūgštis, nes atėjo laikas maksimaliai padidinti drėkinimą. Ir labai svarbu, kad būtų sudrėkinti visi odos sluoksniai. Rudens oras yra ganai sausas, todėl priemonės su hialurono rūgštimi padės išlaikyti drėgmę ir padaryti jūsų odą gražią ir spindinčią. Tai aš rekomenduoju išbandyti šį Sana Hyaluron Shot veido serumą. Nes serumo sudėtyje esantis didelės koncentracijos daugiafunkcis drėkinamasis kompleksas ir dvejopo hialurono rūgštis veikia skirtingais lygmenimis. Šios medžiagos užtikrina gilų odos drėkinimą, mažina drėgmės netekimą ir kartu didina pačios odos gebėjimą įsisavinti vandenį. Taip yra veiksmingai sustiprinamas odos barjeras ir atkuriama drėgmės pusiausvyra. O oda atrodo tampresnė ir glotnesnė. Taip pat į savo rutiną siūlyčiau traukti ir šį kremą. Ir tai yra Sana Hyaluron Intense veido kremas SPF 30. Nes šis kremas iškart sudrėkina odą, švelnina raukšles ir skatina odos atsinaujinimą. Jūrinis kolagenas sulaiko drėgmę odoje, o jo apimtis padidėja iki 10 kartų. Skirtingo dydžio hialurono rūgšties molekulės intensyviai paskirsto drėgmę į skirtingus viršutinius odos sluoksnius. Ir taip raukšlės ir raukšlelės yra užpildomos iš vidaus. Ir dar noriu paminėti, kad rudens bei žiemos metu nereikia pamiršti apie SPF. Ir kaip priminėjau šiame kreme, jis yra. Antras dalykas, kuris yra tikrai ne ką mažiau svarbesnis, yra eksfoliacija. Veido šveitimas yra būtinas, norint pašalinti negyvas odos ląsteles, kurios tikriausiai prisikaupia per vasarą. Ir tam, kad nepažeistumėt veido odos, geriausia yra naudoti rūgštinį šveitiklį. Ir mano rekomendacija yra šis šveičiamasis Sana koncentratas, kurį atradau praeitais metais. Tai yra koncentratas su glikolio rūgštimi, kuris ne tik atgaivina odą, bet ir švelniai šalina negyvas odos ląsteles ir suteikia odai tolygesnį atspalvį. Oda tampa lygesnė ir gaivesnė. Veiksmingas 6% AHA rūgščių kompleksas skatina odos atsinaujinimą ir mažina išsiplėtusias poras. Ir šį koncentratą rekomenduojama naudoti apie 1-2 kartus per savaitę, bet aišku tikrai ne kiekvieną dieną. O dabar galime pereiti prie antros dalies. Ir tai yra kūno priežiūros transformacija. Nes su veidu mes jau kaip ir viską išsiaiškinome ir galime judėti toliau prie kūno. Nes jūsų kūnas nusipelno irgi ne ką mažiau dėmesio negu veidas. Tad ką daryti? Iš tiesų viskas yra gana paprasta. Tai pirmas dalykas yra eksfoliacija ir drėkinimas. Pradėkite nuo kūno šveitimo, kad pašalintumėte negyvas odos ląsteles. Ir tai padės jūsų odai geriau sugerti drėgmę. O vėliau tiesiog teskite su gerai maitinančiu arba drėkinančiu kremu. Tai kalbant apie šveitimą, aš rekomenduoju išbandyti šį šveitiklį iš Sana. Nes šis kreminis šveitiklis švelniai pašalina odos ląsteles, kad ji būtų minkšta ir išpuoselėta. Naudoti šį šveitiklį yra gana paprasta. Tiesiog paimkite priemones, paskirstykite, 3 minutės gerai masažuokite, tada sudrėkinkite odą ir dar 1 minutę masažuokite. O tada viską nuplaukite vandeniu. Ir galiu drąsiai pasakyti, kad po tokios procedūros kūno oda atrodo tiesiog nuostabi. Nes šis šveitiklis yra kreminis, todėl jis ne tik šveičia, bet ir drėkina. Ir antras punktas yra rankų priežiūra. Tikrai jokių būdų nepamirškite apie rankų odą, nes rudens metu ji tikrai išsausėja. Investuokite į gerai maitinantį rankų kremą, kad kovotumėte su tuo sausumu ir išlaikytumėte savo rankų odą švelnią net ir šaltuoju sezonu. Ir mano rekomendacija yra šis Sana Night and Beauty naktinis rankų kremas. Šis kremas palepina reiklę rankų odą aukštos kokybės aliejų kompleksu ir sviestmedžių aliejumi. Sodrios sudėties kremas su organų ir migdolo aliejais prisotina odą reikiamos drėgmės ir saugo ją nuo išsausėjimo. Jį reikėtų naudoti vakare prieš miegą ir ryte rankos tikrai atrodo nuostabiai išpuoselėtos ir švelnios lyg šilkas. Tai ką, priartėjome jau ir prie paskutinės dalies ir tai yra plaukų priežiūra. Nes apie plaukus tikrai nereikėtų pamiršti. Nes jūsų plaukai irgi nusipelno ne ką mažiau meilės. Kadangi tikiu, kad vasaros metu tikrai patyrė nemažai išbandymų. Tai pirmas punktas pas mane yra gilus drėkinimas ir atstatymas. Saulė, jūra, smėlis, jūsų plaukai tikrai nebuvo labai patenkinti šio sezonu. Tad esu įsitikinus, kad jiem reikia skubios pagalbos. Ir aš tikrai turiu ką rekomenduoti. Ir tai yra šį mažytę ampulę iš Lador. Nežinau, ar esate girdėję apie ją, bet tai yra tikras stebuklas. Ji tikrai padės atstatyti plaukus po vasaros, nes tai taip pat yra puikus pasirinkimas nudegintiems, su liejimo technika dažytiems ir visas maistinės medžiagas praradusiems plaukams. Priemonė įsiskverbia giliai į plauką, išlygina plauko žvynelius, pažeistas vietas, daro plauką lygų, žvilgantį ir elastingą. Pagrindinės užpildo sudedamosios dalys yra mikrokeramidai, baltymai, keratinas, kolagenas, šilko amino rūgštys.
Tai kaip šią ampulę naudoti, tai reikia sumaišyti su vandeniu, santykis yra 1:1. Tada šis vandenukas sutirštės ir gausis tokia kaip kaukė konsistencija. Tuomet ją reikėtų aplikuoti per visą plauko ilgį, bet neliečiant šaknų. Ir palaikyti apie 15-20 minučių. Ir viskas. O tada tiesiog nuplauname. Ir rezultatą turim tikrai pasakišką. O antras punktas plaukų priežiūroje yra apsauga nuo saulės. Nes manau, kad rudens metu mes tikrai dažniau stilizuojame plaukus negu vasarą. Ir naudojame visokius karštus įrankius. Tai jeigu naudojate kažkokius tai karštus įrankius, būtinai naudokite ir apsaugą nuo karščio. Tai apsaugos jūsų plaukus nuo žalos, kurią sukelia garbanojimo ir tiesinimo žnyplės. Ir aš siūlau išmėginti šį seną nuo karščio apsaugantį purškiklį, nes jos sudėtis yra papildyta pantenoliu. Ši priemonė suteikia patikimą apsaugą nuo karščio, o pantenolis drėkina ir puoselėja plaukus, bei suteikia jiems sveiko žvilgesio. Ir trečias bei paskutinis punktas plaukų priežiūroje yra plaukų aliejukas arba serumas. Šios priemonės padės užrakinti drėgmę plauko viduje. Ir taip galima užkirsti kelią galiukų skilinėjimui. Ir tai tikrai padės jūsų plaukams spindėti bei žvilgėti iš toli. Iš tiesų, man labai patiko šis serumas iš Lador. Jis nesukelia lipnumo pojūčio, drėkina plaukus ir suteikia jiems blizgesio. Šis serumas yra papildytas natūraliomis drėkinamosiomis medžiagomis, kurios apsaugo plaukus nuo karščio poveikio. Naudojant šią priemonę, vienu metu plaukai bus palepinti ir aliejumi ir drėgme, o nepaklusnūs plaukai taps tvarkingomis ir žaviai blizgančiomis sruogomis. Tai štai ir viskas šiam video. Tikiuosi, kad jums patiko šis video, o patarimai buvo išties naudingi. Ir galėsite labai paprastai, be didelių pastangų transformuoti savo rutiną. Kaip ir minėjau, visas priemonės rasite Drogos parduotuvėse, fizinėse arba internetinėje. Jeigu patiko šis video, tai paspauskite like. Nepamirškite sekti Drogos socialiniuose tinkluose. Tai Facebookas, Instagramas, YouTube'as, TikTokas, Drogas Lietuva. Tai noriu jums padėkoti, kad pažiūrėjote šį video iki galo ir susitiksim su jumis jau labai greitai kitame video. Ačiū ir iki!